Bet kaip su ex-partneriais? Tai yra... Tai nėra uždarytos durys. Nemaža dalis moterų vis tiek išteka, net jeigu partneris joms atrodo netinkamas. Todėl, kad didžioji dalis moterų turi lūkestį pakeisti vyrą. Moterys dažniau išduoda negu vyrai. O ką tu padarėjai, kad savo santykoje gautum tai, ko tu nuėjai pas tą vyrą? Ir va tada prasideda atsisukimas į save. Iš vis reikia ateiti santykius be jokių lūkesčių. Niekas nieko niekam neprivalo. Ir tai, ką tu gausi iš partnerio ir kito žmogaus, tau bus tik bonusas. Prieš pradedant laidą, pirmiausia noriu padėkoti. Jums, žiūrovai, kiekvienas jūsų komentaras, atsiliepimas, prenumeruoti mygtuko paspaudimas leidžia mūsų laidai augti, tobulėti ir, aišku, kurti laidas, kurios jums patinka. Todėl nepamirškite to padaryti ir šiandien. Taip pat mūsų pagrindiniam laidos rėmėjui skin prezervatyvams. Numeris vienas prezervatyvams – ne latekso kategorijoje. Šiandien nagrinėsime santykius, narpliosime juos iš kairės, iš dešinės, iš apačios, iš viršaus, iš visų pusių. Ir pirmiausia, tai turbūt klausimą, kurį visi vyrai užduoda, ir pačios kartais moteris nežino, ką atsakyti, bet paklausiu ir apie vyrus. Ko iš tiesų nori moteris ir ko nori vyrai sveikuose santykiuose? Jo, šitas klausimas yra labai geras. Ko nori, ar ne? Vat iš karto pradedam kalbėti apie poreikius. Ir labai dažnu atveju mes nesigilinam į tai, kokie yra mūsų poreikiai. Mes ateinam į santykius kaip, ar ne? Vat pagal tą sociumo sudėliotą, tu baigiai mokyklą, universitetą, tada tu turi turėti, susirasti berniuką, ar ne? Nes tu nuvažiuoji pas kokias tėtutės tavęs klausia, nu, ar jau turi kažką, tada tu jį susirandi automatiškai, jeigu truputėlį padraugauji, ar ne, jau reikia vaikus darytis. Ir mes realiai ateinam į santykius nelabai aiškindamiesi, o ko tas partneris nori. Bet jeigu taip globaliau žiūrėti, ar ne, ko nori vyrai, dabar pažiūrėk, dėl ko vyrai ateina į santykius su moterim. Jie ateina dėl būsenos, kurią jiems sukūrė moteris. Bet man vis tiek patiko tavo mintis ta, kad tu pasakėjai, jog mes ateinam ir nelabai žinom, ko nori mūsų partneris, net nebandom aiškintis, nes mes save statom į pagrindinę tą poziciją, galvojam apie savo poreikius, bet esam santykyje tai dviese. Ir nelabai, norim gilintis, ko partneriui reikia, ir tada ir gaunasi, kad mes tai jo poreikių gal ir nepatenkinam, nes mes nežinom, ko jam reikia. O kaip reikia sužinoti? Komunikuot? Būtent. Ir šitoje vietoje mes neturime jokių žinių. Pažiūrėk, ką mus moko mokykloje. Ar mes turime finansinį raštingumą, ar mes žinome apskritai apie santykius ir pirmiausia apie santykius su savimi. O kaip tu sakai, ateiname, galvojame apie save. Dar šitoje vietoje drįšiu paprieštarauti šiek tiek. Dažniausiai žmonės ateina į santykius, nepažindami savęs pirmiausia. O gerai, tada gal pradėkim nuo tokio iš karto, žinai, patarimo. Jeigu mano klausimas skambėjo, ko nori vyrai ir moteris sveikame santykyje, tai galbūt tu galėtum keliais žingsniais papasakoti, o kaip išsiaiškinti, ko iš tiesų mes norime. Ko nori partneris, ten vyras ar moteris, ir ko mes patys norim. Gal gali pasidalinti žingsniais, kaip tą padaryti. Tai čia greičiausiai jau būtų tokie žmonės tokiam etape, kur jau yra na, kažkiek to samoningumo. Kitaip sakant, kas tas samoningumas? Savistabos. Jeigu mes kalbame apie tuos jaunus žmonės, kurie tik ateina į santykius, ar ne, pirmieji santykiai, na greičiausiai, tai jie na, dar nėra linkę į tai žiūrėti. Na, nebent dabar, žinai, social media, yra daug aplinkui psichologų, koučerių, tu gali eiti apie tai kalbėti ir jau gilintis, tai. Bet iš tikrųjų tu turi kaip ir jau turėti kažkokią, greičiausiai bus nusvilę nuo santykių ir tada jau pradeda ieškoti tų atsakymų. Pirmiausia, manau, tai reikia pradėti žiūrėti, kas esu aš kaip žmogus. Aš galiu pateikti savo pavyzdį. Aš buvau 10 metų santuokoje. Ir žinai, plauki, va, taip, va, tave paėmė, tu plauki, vaikai, namai, ten viskas pagal tą taisyklę, žinai, kaip turi būti, bet tu realiai gyveni ir pradedi jausti, kad, lemba, kažkas ne to, kažkas ne taip. Ir aš, va, pasidalinsiu grinai savo patirtim ir aš pradėjau galvoti, palauk, ar čia visa tai, ką aš turiu, čia man tinka? Nes aš niekada nekėliau klausimo, ar tai yra apie mane. Tiesiog, nu, taip reikia, žinai, nes visi taip daro.
Ir pradedu tada galvoti, nu, realiai tu turi žiūrėti iš pajautimo, ar tau tinka ta situacija, kur tu esi. Nu ir ką mes turim pradėti žiūrėti? Kokios mano vertybės, o kas tai yra? Kitaip sakant, kas man svarbu? Mes turime aiškintis, kas mums yra svarbu. Netgi paimkim bet kokią konfliktinę situaciją. Kiekvienoje konfliktinėje situacijoje slypi tam tikras poreikis. Be abejo, jausmai kažkokie. Būtent. Dabar, emocijos. Kaip mes reiškiame savo poreikius? Čia, žinai, labai toksai gilus jaukasimas gaunasi. Jeigu aš kažko noriu, pavyzdžiui, ten laiko savo su vyru, na, tarkim, paimkim kokią nors konfliktinę situaciją. Vyras grįžta, tarkim, vėliau iš darbo, ane? Savaitgalį laiką leidžia su draugais. Mano poreikis, aš pirmiausiai jį turiu atpažinti, yra koks? Laiko dviese. Bet kas dažniausiai būna? Nina moteris nesako, brangusis, kai tu grįžti vėlai iš darbo ir eini su draugais, man kyla poreikis pabūti dviese. Susiplanuokim laiką kartu. Nu, čia žinai, va, tas toks sąmoningesnis. Kas dažniausiai būna? Kur tu buvai, ką tu daryk, kur tu išeini ir tau vėl viskas zin, ir tu manęs nemyli, ir tau šeima ten 100 metų gal man skirtas. Bet, komunikacija. Bet vat, šitoje vietoje, žinai, tu labai apie save gerai pasakei, kad tu buvai situacijoje, kur tu jautėsi, kad tai ne tavo. Bet žinai, kaip iš tų situacijų būna dažnai išeina, kad prasideda kaltinimas partneriui ar kažkam, kad maždaug čiagi ne mano kaltė, čia vat, aš ėjau pasroviui, mane privertė tai būti. Tai vat klausimas, kaip nebūti aukos pozicijoje, nes jeigu tu esi aukos pozicijoje, tu nieko neišmoksti. Nes tu tik tai kitus kaltini, ne? Tai kaip nebūti aukos pozicijoje ir nustoti kaltinti kitus ir suprasti, kad tai buvo tavo pasirinkimas, teisingai, ar ne? Tai buvo tavo pasirinkimas taip gyventi. Būtent. Ir tu tik po 10 metų supratai, bramba, blogą pasirinkimą padariau, reikia kažką keisti. Bet aš tau pasakysiu, kad aš tai neturėjau sąmoningumo dar būnant santokoje tai gilintis. Aš tuos dalykus supratau tik 2 metai po skyrybų. Tai vat labai priklauso nuo žmogaus suvokimo lygio, kitas būdamas santykiuose, jam kas turi būti, bam, tipo nušvitimas, o man netinka, gal pradėsiu prisimti atsakomybę už save. Nes realiai va tai, kad tu kalbi, ką reikėtų daryti, pradėti prisimti atsakomybę, kad aš pats pasirinkau šitą partnerį. Jeigu aš esu aukos pozicijoje, realiai man yra naudinga ta situacija, dėl ko aš esu. Nu ta auka, ne? Nes auka visada pritraukia budelį, o mum kas yra lengviausia? Kaltint kitą. Tu mane žemini. Nu tai palauk. O tai kodėl aš esu toje pozicijoje ir leidžiuosi žeminama? Bet vat vėlgi, jeigu aš galvoju apie save ir yra daugelis tokių moterų, aš tiesiog tame buvau ir aš neanalizavau tų dalykų, aš tik po to supratau. Bet šitoje vietoje, manau, turi įvykti kažkoks lūžis. Arba atsitinka liga, kaip mano atveju buvo, arba, nežinau, žmonės nutarė skirtis, jau tu eini, ir tave jau tuo įsmauks, ir ateina momentas, kad tu turi kažką daryti. Va tada tu ir pradedi galvoti. Nu, žinai, palauk, kas aš esu, ko aš noriu, kokios mano vertybės, kodėl aš čia atsidūriau, ir taip toliau. Bet realiai, aš tai ėjau per paviršių, mes ten kapojomės, žinai, kaltinom vienas kitą, ir tik po to, kai aš išsiskyriau, dar aišku, to pykčio agresijos, tai yra labai lengva kaltinti kitą. Jis yra blogas, man suėdė gyvenimą. O, žinai, ir sėdi tame pasitenkinime. Bet vat tikrasis, tas toks atvirumas ir pažeidžiamumas pačiam prieš save, kai tu galvoji, vau, palau. Mes pakalbėjome apie tai, ko kas nori santykiuose, bet nemažai žinau atveju, kuomet moteris ateina į santykius arba pradeda tik tai susitikinėti su vyruku ir pradeda jį testuoti. Ir tikrina. Tai pirmas klausimas, kodėl moteris tai daro? Nes neretas vyras net nesupranta tų tikrinimų, žinai, jisai nesuvokia, kad tam tikros manipuliacijos vyksta tam, kad patikrinti, koks jisai yra santykė, nu, pavyzdžiui, ten, žinai, netrašysiu jam kurį laiką, pažiūrėsim, kaip jis reaguos. Arba, pavyzdžiui, dabar pasakysiu, kad einu su draugiam tenai. Arba dabar pasakysiu, kad va, aš čia susitinku su kažkokiu tai geriausiu draugu. Ir pažiūrėsim, kaip, va, tie tikrinimai tokie, kaip jisai elgsis, jeigu ką. Kam jie yra daromi ir kodėl tai iš viso vyksta? Man tai čia kvepia manipuliacijomis. Ta prasme, koks tikslas tai daryti? Žinai, čia toks galbūt eina per moterį labiau. Jeigu jinai taip daro, tai kalba šiek tiek apie jos žemę savivertę. Aš pasitikrinsiu, ar jis tikrai nori čia su manim, ar jisai išlauks, va aš dabar nueisiu čia su drauge ir jam kažką pasakysiu, ar kad neturiu laiko. Bet mes nesame įpratę eiti per tokį atvirumą. Pažiūrėk, kiek realiai žmonių, vat ir pasimatymų stadijoje kalba apie tai, kaip jaučias. Žinai, tu man patinki, aš norėčiau su tavim pabendrauti. Kažkokie vartimai, kažkokie slėpimai, nežinau, aš jau seniai esu perėjus tą stadiją, man toks labiau atrodo, kiek pas mus yra to atvirumo. Mes, žiūrėk, dar yra momentas, bijo
parodyti savo tikrą veidą. Nes realiai, jeigu moteris taip elgiasi, nu, ar vyras, nesvarbu. Ir ypatingai santykių pradžioje, va, tose susitikinėjimuose, tie žmonės nėra savimi. Aš bandau parodyti savo geriausią versiją ir dar čia kažką išmanipuliuoti, pasižiūrėti. Nu ir ką, gerai, jisai ten vėliau parašys, norės susitikti ir aš toliau vaidinsiu neprieinamą. Tokia, žinai, nežinau, čia... O nėra čia taip, kad dėl perteklinio to dėmesio šiais laikais iš socialinės medijos, iš visų Tinderių ir taip toliau, atsirado tas toksai perdėtas savęs iškėlimas aukščiau. Nesakau, kad tik tai pas moteris, nes yra tų gražių vyrukų, kurie irgi sulaukia daug dėmesio, žinai, ten koks jau jaunas, žinai, blondinas, ten su plaukais sušukuotais ant šono, ten Artūrai, visas pasportavęs. Visi tie dalykai yra tik pačioj pradžioj, praveria burną, pasako pirmą antrą sakinį ir po to ten ir pasikeičia vaizdelį, žinai. Bet būna tos du pasimatymus kažkaip sugeba pavaidinti. Nu ir kiek ilgai? Nu, tai čia jau... ir po to pradedi bendrauti su to žmogum ir tu žiūri, kad galbūt nieko bendro neturi. O realiai, tai aš esu už tą tikrumą, atvirumą, tu ateini, jeigu tau netinka, taip ir sakai, nejaučiu vaibo, nežinau, ar galime pabendrauti toliau. Žinai dar, kur yra momentas, ką esu pastebėjusi? Moteris iš karto ateina su lūkesčiais ir reikalavimais vyrui. Jis turėtų būti toks. Aha, ką tu turi pateikti ant padėkliuko, mėla? Žinai? O ta prasme, kas tu tokie esi, ką tu... Ir dar tokių savybių norėčiau, tokių, ir prasideda, žinai, pageidavimo koncertas. Mm-hmm. Bet aš žinau, kaip matau, tai realiai šiais laikais moteris tai yra pačios iš tikrųjų pasiruošusios kaip erkės, žiūri, ką čia įsisiurbti, nu va, aš dabar jį paimsiu, žinai, nu ir dabar daryk mane laimingą, pildyk mane, o ką aš tau duosiu, tai dar neaišku, ir protą paknysiu, žinai. Nu, jo, šitas įdomus dalykas, bet kaip tu reaguotum dabar į tokį įvykį, kuris įvyko visai nesenai, čia man atrodo šį savaitgalį pasirodė laida apie tą vaikiną, kuris bendravo su keliom merginom, Žičkus, man atrodo, ir Rolandas savo laido jį kalbino, bet esmė tokia, kad jisai visom sakė, kad nieko jis rimto nenori su jom, o jos jam pirko dovanas ir taip toliau, ir tada Rolandas ir klausė, sako, kaip tu vyras jautiesi, kad tu ėmi iš moterų dovanas. Palauk, čia jisai prašė tų dovanų? Ne, čia buvo jų laisva tai valia, priimtas sprendimas, su lūkesčiu kažką gauti atgal. Būtent. Ir įsivaizduoji vietoje to, kad jinai prisiimtų atsakomybę, kad aš pati taip nusprendžiau, negavo atgalios kažkokio tai ryšio ir tada apkaltinoma tai koks tu. Iš vienos pusės, okei, gal ten tokia, žinai, ten schema kažkokia buvo, žinai, kad jis ten kažkokį verslą darys internetinį ir ten perdėtos investicijos ir taip toliau. Bet vėlgi, taigi pati moteris nusprendė, kad jinai nori tą daryti. Ir jisai parodė visas žinutes, kur jinai pati sako, kad jo, tai aš ir pirku specialiai, kad užbankrotinti įmonę dar. Žinai, tokias žinutės parašys. Aš sakau, tai VMI turėtų labai smarkiai susidomėti. Nu, taip. Santykiuose 42% moterų teigia, kad jaučia spaudimą užsiimti seksu ir 35% teigia, kad jas liečia per dažnai ir netinkamose vietose, kas būtent priverčia jas jaustis nesaugiai su partneriu. Net 57% moterų, tai yra daugiau negu pusė, teigia, kad patiria priekabiavimus pasimatymuose. Mano būtų labai konkretus klausimas. Koks dar vyro elgesys gali priversti moterį jaustis nesaugia santykiuose? Tu čia kalbė apie pasimatymus ar apie santykius jau? Aš jau sakyčiau, kalbėkime apie santykius, kuomet jie vyksta tarp 3, 6, 12 mėnesių. Ir tos moteris, būdamos santykiuose, sako, kad man ten daro spaudimą, atsiprašau, kamon, kur yra bendravimas ir kalbėjimas, nuo pat pirmos dienos, kas bet man kaip, tinka, kas kaip, netinka. Kaip vyrui žinoti, koks tas elgesys gali būti jau spaudimas, žinai, nes kartais tikrai vyrai yra iš skirtingų šeimų, pas kažką ten šiek tiek mužikiški buvo, žinai, santykiai tarp tėvų, ten tėvas, koks, žinai, mužikas, tik čia už papo paimt, jo, ir gal jam tai norma, ne? Taip, ir jam tai yra norma, o ten, žinai, mergina iš šeimos, kur ten visi, žinai, diplomatai ten ir panašiai, ir ten, žinai, viskas labai kukliai ir taip toliau, ir gali, nu, nesueiti. Bet gal kažkokie yra standartiniai dalykai, kurių nereiktų peržengti, kad moteris jaustųsi saugiai.
Žinok, kiekvienas žmogus yra individualus ir turi savo asmeninės ribas. Kas vienai moteriai jau bus raudona šviesa, kitai gali būti visiškai nieko tokio. Ir aš matau čia greičiau diskusiją apie komunikaciją nuo pat pradžių. Kad žmonės, tarkim, kaupia savyje tai, kas netinka, jeigu, tarkim, aš esu santykiuose iš konservatyvios ar ne šeimos ir ten ateina tas, kur noriu už papo griebti, tai vat ir klausimas, ar aš eisiu, atstovėsiu savyje ir sakysiu, okei, viskas fainai, bet aš nelabai jaukiai jaučiuosi ir galbūt tas vyras sakys, oi, atsiprašau, ačiū, kad pasakėjai, kas dar tau netinka, kuo tu dar norėtum, o ko tu norėtum, kas tau faina, čia yra vienas kito pažinimas. Ko neperžengti. Aišku, jeigu čia tas apie jau ribas kalbant, tai apie tas, apie tuos smurtinius kažkokius dalykus, balso kelimą, yra daug dalykų, kurie, bet čia, žinai, yra asmeninės ribos. Tai vat vėlgi mes grįžtame prie savęs pažinimo. Aš turėčiau realiai atėjusi santykius, duoti, žinai, kaip tokia grubiai pasakius, savo naudojimos instrukciją. Aš esu moteris, kuriai patinka tas, nepatinka tas, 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 tas. O kokie tavo yra poreikiai ir kaip tu žiūri, ir mes tada lyginamės, ar mes apskritai suderiname. O vyras gali tokią instrukciją atsinešti? Tai žinoma. Nu čia žinai, čia džiaukas, bet iš kitos pusės. Tai žiūrėk, bet tai yra apie ką? Mes ir kalbėjom. Poreikiai. Kas aš esu per žmogus? Kas Gerai. Man patinka? Nu. O jeigu tada kaip sukurti saugumą? Aha. Kad moteris pilnai, žinai, atsivertų, nes va, šitoj vietoj labai svarbu, nes moteris, pavyzdžiui, ir sekse jos geriau jaučiasi ir orgazmą pasiekia greičiau, kai jaučiasi saugiai, ir santykiai jos jaučiasi saugiai, atviresnės būna. Tai saugumas yra vienas iš pagrindinių poreikių, kurį jaučia moteris. Esi girdėjęs, noriu vyro kaip už sienos 2 metrų, tai ne apie ūgį ar apie ten spintos pečius. Tai yra apie tą būseną, kad jinai nori jausti saugę. Bet žiūrėk, kaip yra su moterim ir su seksu. Užvertos kojytės yra tada, kai užverta širdelė. Užverto širdis dabar. Jo, abu labai užvertom širdim sėdim. Tai vat, supranti, vat, kur yra esmė. Moteris jaučiasi saugi, kai jinai jaučiasi emociškai saugi su tuo vyru, kad jinai gali būti visokia. Aišku, pirmiausia, jinai turi priimti save, savo kūną, nesigėdyti savęs, kitaip sakant, tame moteriškume, bet realiai, jeigu vyras sukurs tą erdvę jaustis jai saugiai, ir čia jau tai prasideda... Tai saugiai tai reiškia, kad jaustis taip, kaip jinai, kokia jinai yra jo, ir kokia, ir tai jau nori. Prasideda intimumas nuo ryto, nu kitaip sakant, atsikėlus ar ne, ar tave nuneiks, ar pasakys, ką tu čia, gal tave kokia nors ten žiūrkė pavadins ir po to jinai vakare nenorės sekso su to vyru, nes jinai nešiuosis tą nuoskaudą. Tai vat visas tas bendravimas, pagalba, atliepimas vienas kito poreikiams iš paties bendravimo, kaip jaučiasi moteris, kad jos nenuneigia, nežemina, priima ją tokią, kokia jinai yra. Ir paskui vyras jau gali kaip rezultato tikėtis to. Bet ką aš noriu pasakyti, čia nereiškia, kad dabar visas darbas tenka vyrui, dabar tu čia būk malonus, fainas, jeigu norėsi sekso, patenkink čia jos poreikio, žinai, lyski subinę. Ne apie tai. Tai moteris pati pirmiausia, pamenim, parčioj pradžioj sakiau, kūrė būseną. Bet kai moteris ateis per tą švelnumą, jautrumą ir vyro poreikius tenkins, dabar tarkim, aš ar ne moteris sakysiu, palaikyk mane, priimk mane tokią, kokią aš esu, ne, bet mainais, ką aš jam duosiu. Aš tavęs nepriimsiu toks, koks tu esi. Tai vat ir klausimas, va dabar žiūrėk, ką aš, ko tu iš manęs norėtum, gal kažkokio elgesio. Tu sakysi, žinai, palaikymą iš tavęs norėčiau, kai aš priimu kažkokius sprendimus, o ne, kad tu nenuneiktum, arba paklausim, kaip man diena sekėsi. Bet tavo sprendimai kvaili. Nu tai vat iš karto, a ne, vat norėsi sekso su tokiu žmogum, kuris vat tai va sako. Supranti, apie ką aš kalbu, tai vat tai yra nuolatinis vienas kito poreikio tenkinimas. Ir kai moteris sako, man ten gėlių neperka, arba ten vyras manim nesirūpina. O ką tu padarėjai? Kokiu tu savo elgesiu prie to prisidėjai, kad jisai turėtų taip daryti? Kitaip sakant, kaip tu užnorinai vyrą tavimi rūpintis? Tai va, tu matai, kaip pareina nuo moters, kai jinai yra pasiruošęs duoti vyrui, tada jisai sukurs jai saugę tą erdvę būti jai savimi, nu ir po to jau ten ir tie visi sekso reikalai. O kaip tu vat labai gerai čia kalbi, iš savo patirties su klientais, aha, ko vyram dažniausiai reikia? Žinok, vyrai yra labai simplistiniai, nu tokie labai paprasti. Nu taip, taip, čia aš sėdžiu, aš realiai, galiu to pasakyti. Realiai dažniausiai yra pagrindiniai dalykai, jau kai griūna santykiai. Aš jaučiuosi neįvertintas, va dabar žiūrėk. Ką reiškia neįvertintas? Tuoj pasakysiu.
Namą nupirkau, pastačiau, automobilį nupirkau, kelionės užsakiau, jei kuponus į kirpyklos ten perku visą kitą, kaip nepatenkinta, taip nepatenkinta, kalbi su moterim, jis manęs nemyli, visiškai jokio dėmesio nerodo. Va, poreikiai, jie nekalba. Kas tau būtų dėmesys, va, pavyzdžiui, koks mano elgesys tau būtų dėmesio parodymas? Man? Gal, nu, vat, tarkime, ne, vat, tu gali, vat, pagalvo kaip tav, ar ne? Pasikaučinam, gerai. Man būtų turbūt tvarka namuose, rūpestis grįžus vakare, sakytų, žinau, kad visą dieną nebuvai sunkiai dirbai, pagaminau vakarienę. Arba tenai, žinai, tu visą laiką nesugalvoji, ką veikti savaitgalį, tai va, aš suorganizavau, mes nueisim tenai į teatrą, dar kažkur, tai viskas. Nu tai va, tai yra, norėsi kažkokio apkabinimo. Jo, pasirūpinimo tiesiog tokio natūralaus žmogiško dėmesio. Pavyzdžiui, gatvėje tiesiog paims, apkabins ir pabučiuos. Tiesiog kitą paprasta. Kartą žiūrėk, tu parašai, ar tu valgiai, gal tau užsakyti maisto, ar tau tai, nugarytę pamasažuoti. Gal tau kažką nupirkti parduotuvėje. Jo. Ir labai paprasti tokie dalykai. Taip, būtent. Ir vat, ką nori pasakyti, žmonės turi kalbėti apie tai. Ir vat, kaip minėjau prieš tai tą pavyzdį, moteris galbūt nori irgi ten kažkokio apsikabinimo ar išsikalbėjimo, ar ne, vyrui. O jisai jai perka ten namus ir mašinas. Nu, bet okay, šitoje vietoje viskas... klausyk, nebus taip, kad mes kartais per daug norime iš vieno žmogaus. Nu, ta prasme, kad mes sutikdami partnerį, mes norime jame rasti ir draugą, ir seksą, ir vyrą, ir ten žmoną, ir nežinau, psichologą, ir geriausią bičiulį, nu, ta prasme, nu, taipgi nebūna, žinai, tarkim, gali būti žiauriai faino žmogus, bet, nu, vyrai nemoka išklausyti, mes tokie, žinai, nu, tipo, mesgi kaip vyrai, mes iš karto, nu, tai reikia sprendimo. Ir šitoje vietoje moteris nori tiesiog išsikalbėti, o mes jau klausydami, tai tuo aš tau išspręsiu viską, ko moteriai nereikia. Taip. Ir šitoje vietoje gal jai tikrai būtų geriau turėti savo merginų kompaniją, kuri ten jinai išsikalbėtų ir pas vyrą grįžtų jau išsikalbėjus ir neturėtų to poreikio. Ir tada nebūtų kaip ir trigerio. Kaip tu galvoji? Iš vienos pusės sutinku, iš kitos ne, turėti moterį moterišką kompaniją, kur jinai galėtų ten ar ne reikštis moteriškumė ir jos ten sproginėja savo emocijom ir pokalbiais, bet iš kitos pusės, tai kur tada tas, apie ką ryšys, žinai, su partneriu, jeigu mes visiškai apie nieką nekalbam, tada kalbėkime apie savo bendrus tikslus, planus, kaip aš jaučiuos, ko noriu ir kaip matau, bet vat, šitas momentas, tai įsivaizduok, jeigu tau moteris stengiasi dėl tavęs, duoda tau tai, ką tu išvardinai, ir jinai ateis ir sakys, žinai, Artūrai, žiauriai noriu pasikalbėti ir tau papasakot, kas man šiandien vyko. Aš tau garantuoju, kad tu su mielu noru atsisėsi ir išklausysi. Ir dar plus, jeigu jinai pasakys, gali nieko nesakyti, patarimų nereikia, žinau, kaip tau čia gali atrodyti, tiesiog noriu, kad paklausytum. Kai tavo poreikiai bus patenkinti, tu norėsi viską padaryti dėl tos moters. Pranti? Bet čia, žinai, toksai skaidrumas santykyje. Kai atsiranda skaidrumą santykyje ir kai žmogus moka išreikšti savo galbūt kažkokį nusivylimą, pyktį, neidamas į agresiją, na pavyzdžiui, tu ten, aš tau noriu pasakyti, kad tu mane šiek tiek šiandien per daug kritikavai, man tas nelabai patiko, jaučiausi blogai. Ir žinai, tu da, o atsiprašau, be agresijos, žinai. O gali žmogus to nepasakyti skaidriai, gali tai nuslėpti, kad tu jam sakai kritiką ir tada keršyti per kažkur kitur. Tai čia net ne komunikacija, čia tas skaidrumas, kai mes nebijome pasakyti dalykų, kurie mus liečia, žinai, ir nebijome pasakyti blogų savo partnerio savybių, nes mes kartais bijom jas pasakyti, nes bijom įžeisti, tada suvalgom, ypač jeigu nežino, jeigu jau buvo bloga reakcija, tai tuo labiau nesakom, taip, nes nenorim tos, projektuojam, kad bus lygiai tokia pati reakcija. Ten balsas, kažkokie, žinai, keiksmažodžiai, galbūt iš viso trenks durim, išeis dar kažką. Tai va to skaidrumo turbūt trūksta. Žinai, ko sakyčiau, trūksta, taip, ką tu sakai, yra tiesa, ir čia trūksta komunikacijos žinių. Kai mums kažkas netinka, ir mes dažniausiai priemam sprendimą, ar ne, ten nutilėti, kaupti, ai, gal nekelsiu konflikto, vat kaip tu sakai, ir kai mes ateiname per tujinimą, pavyzdžiui, nu žinai, tu visada darai tą ir tą. O tu? Ir tada žmogus pajaučia ką?
puolimą, jis ima gintis. Tai va čia yra menas ir aš daug apie tai kalbu, apie tą nesmurtinę komunikaciją. Kaip kalbėti, kad nekaupti savyje, ar ne išsakyti, nes jeigu mes kaupsim, tada norėsim eiti arba į skirybas, arba atsiras trečias žmogus, arba jau pasmerksi save ten ligoms kokioms, ir tuo pačiu neapdrėpti to žmogaus ir kad jis norėtų tave išgirsti. Tai va, žiūrėk, pagrindas yra koks, jeigu mes kalbame per tu, jau vien pasakai, nu, pasikalbėkim, ar ne, tu ten darei tą ir tą, nu, viskas, galim nunulinti, nepavyks, bet jeigu mes kalbėsime per aš, aš tiesiog toj situacijoje, kai vyko vat, tai ir tai, pasijaučiau blogai, susijaudinau, susinervinau, ašaros kaupės ir taip toliau. Ir tada vat, toks kalbėjimas apie save nekelia pasipriešinimo partneriui, nes jis nepuls nuneigti. Ne, tu taip nesijautėj, nesutinku. Dėl ko žmonės dažniausiai pykstasi, nes jie turi skirtingas nuomonės į situaciją. Realiai, jeigu mes paimsim konfliktą, vyras ir moteris visada matys skirtingai iš savo poreikių lygmens. Jeigu ten, tarkim, vat, vyras, kaip pavyzdys, nori išeiti su draugais savaitgalį ar ne, jo poreikis yra laiko sau, o moteris pyksta tyliai, ha, ta zaraza dabar vėl su šeima nebus ir čia nerūpi jam. O jos poreikis yra laiko kartu. Ir kaip jie pradeda pyktis, tu nebūni, pati tu ten. Jie kalbasi vienas apie ratus, kitas apie batus. Ir vieną dieną moteris sako, tai gerai, eik. Ir vyras, pala, kaip? Leidi? Taip, ir greičiausiai ten irgi bus kažkas užslėpta ir jinai bus susiraukusi, žinai, jisai paklaus viskas gerai. Jo, gerai. Ai, nu gerai, tai gerai. Ir tada jinai dar galvos, ai, matai. Žodžiu, kai moteris sako gerai, tai nieko gero. Tai nėra gerai. Nėra gerai. Bet va, tame yra esmė. Bet jeigu mes kalbėsime, žiūrėk, man taip atrodė. Viskas ok, aš suprantu, kad tu galbūt kitaip supratai tą situaciją ir jauteisi, bet man atrodo taip, ir ko aš norėčiau. Ir tada klausiu, kaip tu matei, kaip tau švietė saulė? Mes kiekvienas atėjom su savo požiūriu. Esate jauni kūrėjai, influenceriai, o gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalia, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums tai reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. Bet dar aš žinau tokį įdomų dalyką, kad nemaža dalis moterų iš tikrųjų vis tiek išteka, net jeigu partneris joms atrodo netinkamas. Todėl, kad didžioji dalis moterų turi lūkestį pakeisti vyrą. Ir jinai mato jį, žinai, ateina į santykius ir... Į projektą. Pradžioje yra cheminės reakcijos, ta žmogus atrodo tobulas, mes nematome tų red flagų. Ir šitoje vietoje labai svarbu, ar tu ateini galbūt iš kažkokio trūkumo, nes labai dažnai moteris sako, aš bijau būti viena. Gal aš be vyro jaučiuosi menka vertę ir štai atsiranda jaunikis, kuris paėmė ją. Ir tada jinai galbūt ir jaučiasi blogai, va, atspaudžia kažkokias emocijas, bet turi lūkestį, kad vyras pasikeis. Čia, žinai, čia toks paradoksas. Vyrai tikisi, kad moteris niekada nesikeis. Pradžiai rodo save visą fainą, ramę. Ir po to bam, atsipalaiduoja ir pradeda rodyti tikrą veidą. Vyras galvoja, o dieve, su kuo aš čia susidėjau. O moteris tikisi, kad pakeis. Ir čia yra žiauriai sudėtinga situacija. Labai pas daugelį tai yra. Ir žiūrėk, kur tai veda. Į kontrolę. Jinai įsikabina į jį, pradeda kontroliuoti, prasideda manipulacijos, atsistoja aukos pozicija, nu ir tie visi kiti toliau toks nereikalai. Bet tai, ką tu vardini, tai čia yra grinai moteris narcizė. Čia yra moteris atėjusi savo norą į aukos poziciją ir labai dažnai to nesuprasdama. Bet tai narcizai realiai taip ir elgiasi. Jiegi pradžiai manipuliuoja. Taigi viena narcizų rūšis yra tie, kurie yra aukos pozicijoje. Tik tai pas mus kažkodėl nekalbama apie moteris narcizės. Visą laiką vyrai išstatomi labai narcizais. Labai patogu yra apkaltinti kitą, bet pasižiūrėti save, kokio aš savo elgesiu pritraukiu tą narcizą. Jeigu aš pritraukiau narcizą, tai vadinasi, aš irgi kažkur tai mečinu tai. Nes mes nepritrauksim kitokio charakterio, nu kaip sakyti, kitokio žmogaus, kurio elgesys netitiks mūsų. Bet tu gali pradžiai pritraukti narcizą, net nežinodama, kad jis yra narcizas, ir nes narcizai moka manipuliuoti. Nu, čia žinai, čia mes galim, kaip pasakyti, klijuotas etiketės, mes visi iš dalies esam narcizai, mes norim ir to dėmesio ir visa kita. Kita kartą mes iš nežinojimo, kaip pasielgti natūraliai. Nėra taip, aha, šitą manipuliacinę taktiką numeris 2 panaudosiu. Nu žinai, tiesiog natūraliai tu plauki iš tokio elgesio, kokį matei savo šeimoj.
Nes mes žinių kažkokių neturim, kokiam sociume augom, kokioj aplinkoj, realiai ką matėm šeimoj. Ir galbūt tai nebūtinai mama geriausias tokia variantas. Vienareikšmiškai ir dažniausiai tai nėra visi tobuli variantai, mes kiekvienas einam su bagažu ir įsivaizduok, galbūt tu matėjai tokią mamą, vat mergaitę, tarkim, augdama. Ir jai tai yra norma, jinai net nesusimasto. Jinai elgiasi taip, kaip jai atrodo, okay, komfortiška tą, ką atliepia jos vaikystė. Galbūt jinai matė kontroliuojančią supermamą, kuri duchino tą vyrą, spaudė papadu, jis neturėdamas nieko kito, traukėsi, žinai, iš vyriškos pozicijos, nes čia jau vyras gyvena namuose, žinai, matuojasi kiaušiniais. Ir tada, ką pavyzdžiui, dukra tokio šeimo augusi, ką jinai išsineša? Jinai automatiškai ateis lygiai atkartos mamos modelį ir pritrauks silpną vyrą. Bet arba... jeigu jinai netyčia bus su stipriu vyru, tai baigsis skyrybom. Stiprus vyras visų pirma neteis, jeigu jis yra psichologiškai nu, stabilus. Faktiškai tokiu atveju, jeigu yra tokia moteris, jinai būtinai pritrauks toksišką, nu kaip pasakyti, psichologiškai pažeidžiamą vyrą, kurie jie sumečins. Kitaip sakant, jeigu jinai bus linkusi kontroliuoti, tai ir jinai pritrauks vyrą, kuris leidžiasi būti kontroliuojamas. O jeigu tas vyras staiga nesileis kontroliuojamas? Jeigu jis nustatys savo ribas iš karto, ir... jis nebus santykiuose. Arba jis jais kalbės, žiūrėk, man netinka va toks ir toks. Ką tu turiu omeny, kaip darom? Tai tada jisai kaltas liks. Ne, tu čia iš vis kaltų nėra santykiuose. Mes visą laiką darom sprendimus. Nu, taip. Jam tada bus zin, nu jeigu tau patogu mane apkaltinti, okei. Okay. Ir goodbye, aš išeinu iš santykių. Net 40% išaugo moterų išdavystės vyro atžvilgiu per 30 metų. Aha. Aš kai perskaičiu šitą statistiką, aš šiek tiek prisėdau, nes vis tiek yra tokia klišė visuomeniai, kad čia tik vyrai išdavikai, čia tik vyrai eina į kairę, o moteris tai ne. Ir aš kai perskaičiau statistiką, kad dabar pasirodo, moteris dažniau išduoda negu vyrai, ta prasme, ir kas įdomu, kad vyras gal išduos vieną kartą, būdamas santokoj, ir vis tiek grįš pas žmoną. Bet jeigu moteris išduoda santokoj, jinai tikėtina palieka šeimą. Taip. Ir šeima sugriūna. Gal tu žinai, kodėl ta statistika taip pasikeitė ir kodėl tokia yra tendencija, kodėl vyrai tapo išduodami savo moterų vis daugiau, nei patys vyrai jas išduotų. Kas yra išdavystė ir tas meilužis ar meilužė, aš jau vadinu kaip metafora. Tai yra erdvė, kur aš priimu sprendimą savo tam tikrus poreikius, tenginti ne su partneriu, bet išorėje. Ir tai rodo, ką, kad moteris nėra linkusios kalbėti apie tai, ko joms trūksta santykiuose, kas joms yra negerai. Tai rodo apie moterų savęs išdavystę pirmiausia, kad jos nekalba apie savo jausmus partneriui. Kaupia, kaupia, kaupia ir tai yra ilgalaikis procesas. O tada išsidėme kažkur kitur. Ir tada jinai apkaltina, žinai, labai lengva apkaltina. Aha, jis blogas vyras, palauk, kaip tu pati iki to dajai. O ką tu darei, kai tu pajutai, kad tau yra blogai santykiuose? Nežiūrėk, moteris išduoda per širdį, nu kaip sakyti, jau kaip sako, jeigu moteris pasimylėjo su vyru, jau bus prisirišusi, jau kažko iš jo tikėsis. Vyras gali, nuėjo, seksas grįžo, vat pas moterį, patenkino poreikį, ar ne? Jinai tenkina. Tai. Pasmeilužį kitokį poreikį, greičiausiai ne dėl sekso. Jo, nes kai vyras išduoda, pirmas moters klausimas vyrui būna, ar tu ją myli. Taip. Kur čia visiškai vyrui, ką reiškia myli, myliu aš tave, jinai čia buvo biškį išgėriau, graži, permėgau, ryte net vardo neprisimenu. Jo. Vapšė neprisimenu, kas buvo, žinai. Nu, ta prasme, šiek tiek vyrų ir moterų taip. Suvokimas apie tą patį seksą vienos nakties yra visai kitoks. Moteris išeina ne dėl sekso. O dėl to, dėl būsenas, kad jinai jaučiasi moteriška, jie pasirūpina. Aš turiu daug tokių klienčių ir, na, tiesiog susiduriu su moterimis, kurios sako, aš ten pasijaučiu mylimą. O ką tu padarėjai, kad savo santokoje, kurioje pragyvenai, pavyzdžiui, 10 metų, gautum tai, ko tu nuėjai pas tą vyrą? Ir va tada prasideda atsisukimas į save. Jos nenori prisimti atsakomybės. Ir jums lengviau yra spjauti viską, nes jos nemoka komunikuoti, kalbėti apie tai, kaip jaučiasi, apie poreikius, ko nori. Gali ateit moteris, kad žinai, aš pradedu žvalgytis į kitus vyrus, čia kažkas negerai, ką darom su santykiais, kur mūsų laikas dviese. Eikim, būkim, kurkim savo ritualus, kad ir mini, kasdieninius. Ir čia man, žinai, toksai labai lengva. Mano blogas vyras, aš pateisinsiu save, kad aš tai čia nekalta, nes einu ir turiu meilužį. Čia yra visiškas žmonių nemokėjimas komunikuoti apie tai, apie savo poreikius. Gerai, tu sakei, pradedu simpatizuoti jiem. O tai normalu, pavyzdžiui, kai esi santykyje, nu, tai visą laiką moteris su tašiam vyram per galvą, per kuprą duoda, kur ten žiūri. Tai ar normalu, kad kai esi santykyje, matai
vyras mato kitas ten moteris ir jų figūras ir taip žvilgtelina, arba ten moteris pamato kokį vyruką. Ar mes jau turėtume, kaip sakant, šito nematyti? Aš manau, kad mes esame žmonės, mums akis neužrištos ir tai yra normalu. Ir sveikose santykiuose dar kartu padiskutuosime. Bet tai bus galima daryti tik tada, jeigu mes jaučiamės saugų santykiuose. Jeigu aš, ir va čia prasideda nuo savivertės, jeigu aš pasitikiu savimi kaip moterimi, aš žinau savo vertę, žinau dėl ko mes esame santykiuose, mes komunikuojam su savo partneriu ir mes esam susitarę, ar ne, kad jeigu tau bus kažkas blogai, mes nelaukim galutinio etapo, kai tu nueini pas meilužį ar meilužį, bet kalbam dar anksčiau ir tai yra normalu matyti gražių žmonės, jais pasigerėti ir dar pakalbėti apie tai. Bet žinai, kur čia deda per galvą su rankinuku, ką tai rodo? Moteris jaučiasi tokia be savivertės žemiau plintuso, neduok dieve, tu pamatysi geresnį ir dar nueisi pas ją, nežiūrėk, užklijuosiu akis. Taigi apie ką tai yra? Apie savivertę. Kas yra pavydas? Lygiai tas pats. Šiandien skaičiau vieną tokį įrašą, sako, kodėl aš niekada nesusitikinėju su gražiais vaikinais, todėl kad nenoriu, kad jie būtų gražesni už mane ir aš jausčiau konkurenciją. Įsivaizduoju. Čia tu man iš karto priminėjai apie mano bičiulį, jisai, jeigu klausys, tai jisai supras, kad apie jį kalbu, bet jisai man pasakojo, jisai dabar sako, vat, gal irgi galvoju, gal reikia skirtis. Mhm. Ir sakau, o kodėl? Nu, sako, supranti, aš pagalvau kelis dalykus, tris dalykus pagalvau. Vieną dalyką pagalvau, kad, nu, vat, nebūtų dukros, ar aš būčiau. Sako, vat, jeigu nebūtų dukros, ar aš dabar išsiskirčiau? Išsiskirčiau. Realiai nesiskiriu dėl dukros. Tada, sako, pagalvau kitą, tokį brutalesnį, sako, kas būtų, jeigu jinai mirtų šiandien? Sako, kaip aš jaučiausi, jeigu jinai mirtų? Sako, sėdžiu ir... O, blamba, nieko nejaučiu. Jokių emocijų. O sako, vat, kaip jaučiausi, jeigu jinai miegotų su kitu vyru? Va dabar, pavyzdžiui, permiega su kitu vyru, o kaip aš jaučiausi? Ir sako, vat, per šitus tris dalykus prasieinu visą laiką. Jisai taip save kaučina per gyvenimą. Jo, jo, jo. Jis sako, vat, į šitus tris dalykus reaguoja. Jeigu sureaguoja visur taip jautriai, kad o, čia blogai, čia šita, šita, tai tada reiškia, reikia kažką tvarkyti ir daryti. Jeigu į visus tris sureaguoja taip, kad nejaučiu nieko, tai tada gal ir laikas jau sukti skirtingais keliais. Šitam draugui patarimas, tegu jisai pagalvoja, kokiu savo elgesiu kito daėjo, ko pats nedavė moteriai, bet to pačiu ir jinai galbūt apie tai nekalbėjo. Tiesiog išsiaiškinti, kur aš dariau klaidas ir ką kitose santykiuose darysiu kitaip. Bent jau praanalizuoti tuos santykius, kitą kartą neina su partneriu, ten kalbėtis, daug emocijų, na, nėra to, žinai, samoningumo, išsitaškom ir viskas, bet bent jau savo, vat, kažkaip, ar pačiam prasikaučint, prasiterapint, ar kažkur, vat, atrasti atsakymus, o ką aš kitą kartą darysiu kitaip, kad neteičiau kitos pačios situacijos. Ypač, žinai, kai būna, kai vienas mokosi, gilinasi, skaito ir pradeda kalbėti apie tai ir kiša, žinai, tą informaciją, kurią išgirdo, ten buvau pas psichologą, skaičiau knygą, o kita pusė, kuri į tą nelinkus, sako, vėl tu su savo tais psicho, vėl su savo toms čia knygom šneki, aukštom materijom, kažką tai nusišneki čia, žinai, ir tada gaunasi toksai jau ne tam pačiam lygmenį bendraujat. Nes vienas nori, kitas nenori. Bet žiūrėk dabar, kur yra momentas. Šiaip vienas, ir ypatingai, jeigu tas vienas yra moteris, jinai yra galinti. Nu, privesti prie santykių sutvarkymą. Jeigu moteris tvarkosi. Nebūtinai. Aš kalbu apie tai, kad moteris labai daug ką duoda santykiuose. Jeigu jinai gebės taip pasikeisti, kad pradės kurti vyrui tą būseną, švelnumo, palaikymo, priėmimo, proto neknisimo, vyras jisai atlieps į jos tą elgesį. Bet žiūrėk, jeigu moteris ateina, nu, žiūrėk, buvau seminare ir dabar į tave nukreipta. Va, žiūrėk, supratau, kad čia tau reikėtų pasikeisti. Ha, tada yra blogai, jinai neprisijama savo atsakomybės. Bet jeigu aš pažiūrėjau, o gal man reikėtų pradėti dabar kitaip truputėlį elgtis per save. Pradėti pačiam elgtis kitaip, duoti savo partneriui tai, ko noriu aš iš jo. Va, tada bus tavo atsakymas, ar verta skirtis. Pradėti davai elgtis taip ir pasižiūrėti, ar tas partneris atlieps. Dabar jeigu aš sakysiu, noriu iš vyro švelnumo visiškai čia neapkabina, jokių bučinių. Ką aš dėl to padariau? Gerai, nuleiskim ego ir principus, o tai yra žiauriai sudėtingai, ypatingai moterims, nes ten yra wow, žinai. Ir va dabar pradėsiu rodyti vyrui tą švelnumą. Be lūkesčio gauti atgal. Noriu apkabinimo, prieinu apkabinu. Įsivaizduoji, kodėl aš turėčiau, jis manęs neapkabino jau čia visą mėnesį, supranti,
Tai gerai, parodyk savo elgesiu, kaip tu keitiesi. Ir tada vyrai labai dažnu atveju pamatė, kad moteris keičiasi ir tai nėra iš piršto laužta. Nes žinai, nu, kokia tikimybė, kad žmogus pasikeis? Nu, vyras galvoja, eik, nu, ar čia kas nors pasikeis? Nu, bandom grįžti santykius, po to vėl tas pats. Jisai turi pamatyti realius rezultatus. Nu, žinai. Ir jeigu matys, kad moteris realiai nori, nu, deda pastangas, aš turiu tokių realių variantų. Ir žinok, rezultatai yra, nu, nu moteris tikrųjų, pradėjo keistis, jinai pradėjo užsipildyti. Ir čia viskas prasideda nuo to savivertės. Susikoncentruok į save, turėk savo asmeninį gyvenimą, turėk savo pomėgius, turėk savo draugus, turėk tikslus. Tapk tam vyrui įdomi. Kodėl jis turi norėti būti su tavimi, jeigu tu ten pasišiausi už žiežulą, jis nenori grįžti namo, dengiasi. Sportų darbų, ten darboholizmų, nes nenori grįžti namo, nes ten ragana ant šluotos, nu žinai. Taip viskas, aš žinok, aš sakau, aš žiauriai būsiu nepopuliari, gal čia mane užkapos moteris. Žinok, santykiai pareina nuo moters. Sako teisingai, ne? Moteris yra kaklas, vyras yra galva, kur moteris pasuks, ten viskas yra. Kaip jinai paduos ir kaip kurs, jisai jausis gerai, jam nereikės jokių meilužių. Aišku, ne. Moteriai nereikia nieko tiek daug daryti, tikrai jeigu ne. Jinai galins tikrai tą ne. Vyrą, supranti, tikrai. Duodama ten tai, ko jam reikia, o jam reikia labai nedaug. Aš daug kartų esu diskutavęs su įvairiom merginom moteriam apie šitą situaciją, bet kažkaip tai žinai, kai tu ir šioje laidoje paminėjai, kad mes ir tą pačią situaciją ir konfliktą viską matome iš skirtingų pusių. Ir kartais tikrai tie patys vyrai nesuvokia, ko moterim reikia, nes jie eina per save, jiems atrodo, kad... Jie duoda tai, ko jie norėtų. Taip. O moteris irgi nesuvokia, kad vyram reikia tų paprastų dalykų. Tiesiog, va, tas apkabinimas, kažkokį maistuką pagavint, namus biškį aptvarkyti. Žinai, vyrai viską patys gali irgi. Taip. Ir jeigu jisai augo nekokioj tenai, žinai, šeimoj, kur nebuvo šitų dalykų mokama, tai jisai, kai jisai vienas gyvena, jisai viskągi pasidaro. Bet esmė ne tame, kad čia dabar ateis tarnaitė kažkokia, bet tai yra tiesiog per tai per dėmesį tokį. Taip, pasirūpinimą. Taip, vyras gineina į santykius, kad čia dabar, aha, man reikia saugumo, finansinio saugumo, jis gineina su šita mintim, jis gineina visai su kita jausmų mintim. Eina jausmų siekdamas to šilumos, kažkokio jaukumo ir panašiai. Ir štai čia aš, žinai, persiskaičiau tokį įdomią statistiką, kad 65% vyrų jaučiasi nesaugiai pasimatymuose ir nežino, kaip tinkamai juose elgtis dėl sustiprėjusio moterų savarankiškumo. Dabar jau praėjo 10 metų nuo mitų judėjimo. Ir kaip tu galvoji, tas moterų individualizmas ir liberalizmas. Ar jis kenkia šio laikinių santykių vystymuisi? Absoliučiai. Aš viską galiu pati. Aš esu pikta šitą temą. Tu taip papikstam. Rasme, taip, moteris yra galinti viską. Bet jeigu jinai stojasi į vieną liniją su vyru, kad davai pakonkuruojam, nu tai kas bus santykius? Ir po to moteris skundėsi, silpnus vyrus pritraukiu. Tai vat kai ateina tokia moterėlė į santykius, kuri viską gali, o du vyrai, nu, pradeda ten matuotis, žinai, kiaušiniais, tai kažkuris turi trauktis ir dažniausiai tie vyrai ir pradeda trauktis ir jie nebesupranta, kaip čia prisiderinti. Aš tai manau, kad moteris apskritai turėtų eiti per tą buvimą, per davimą, čia visai yra skirtingos energijos. Va čia, ką aš matau, tai yra, žinai, per tą tokį, kad moteris nori lyginti su vyru, bet pas mus taip yra visuomeniai. Tos pačius darbus dirba, pradeda konkuruoti, ar ne, babkių kalimas, tai yra visiškai ne moters reikalas. Nesupras neteisingai, kad moteris neturi uždirbti, bet vyras gali eiti dėl pinigų į tikslą, orientuotas, užkalti pinigų, žinai, o moteris eina per tą tokią kūrybą, per tai, kur save realizuoja, per tokią veiklą, kur jai yra mėgstama už pinigus, žinai. Bet kai pradeda lygintis moteris, va ten su vyru tą savo energiją, nu tai kas ten yra? Kontrolė, vyro žeminimas, nepagarba, nu tai ir vėl, kokia būsina sukuria, kad jis jaučiasi menkas ir kaip tu klausiai, kaip čia pasimatymuose, oi, kad tik įtikčiau, nes čia atėjo ponė, žinai, dabar su N reikalavimu. Iš vis reikia ateiti santykius be jokių lūkesčių. Niekas nieko niekam neprivalo ir tai, ką tu gausi iš partnerio ir kito žmogaus, tau bus tik bonusas. Vat jeigu tu gali taip ateiti santykius, o dažniausiai, kas būna toks neprisirišimai? Ateisiu dėl finansų, ateisiu, kad mane mylėtų, ateisiu, kad jaučiausi verta, nes viena čia aš kaip ir nieko verta, nes visos draugės aplink turi vyrus. Nu ir viskas. Bet man patiko vienos verslininkės Amerikoje, irgi jinai diskutavo laido ir sako, žiūrėkit,
Jūs būkit, kokios jūs norit, stiprios, eikit ten, darykit karjerą, viską, bet kai jūs einat namo, būkit jūs moterim. Būtent. Nes vyrui to reikia. Ir sako, tada bus laiminga šeima. Nes jeigu jūs, sako, atsinešit tą bos moterį iš darbo namo, tai, nu, tai vyrui nelieka erdvės. Būtent. Nes nu, mes jau tokie esam iš prigimties vyrai, nes mes norime būti tie, žinai, bosai šeimoj. Vienareikšmiškai. Ir čia, vat, kaip ir tu sakai, moteris labai gali puikiai pakreipti, žinai, tą kryptį, duoti vyrui jaustis bosu, nors iš tikrųjų tai. Vyras darys taip, kaip jinai nori. Tai vat būtent, tai vat čia ir yra esmė moters moteriškume ir protingume žongliruoti tom energijom. Kur reikia, yra vyriška darbe, eina siekia savo tikslų ar ne ten, kur jinai nori, ir jinai turi mokėti persijungti, kad grįžusi namo, jinai jau eitų per tą moterišką energiją, per palaikymą ir leistų tam vyrui būti vyru. Žinai, man labai patinka vienas žodis, kuris žiauriai užtrigirina moteris. Žinai, kokia moteris turėtų būti? Nuolanki savo vyrui. Ir šitas žodis, žinai, tokį turi prieskonį, ką aš dabar turiu paklausti jam, atsisakyti savęs, čia paleisti savo poreikius ir čia klauptis jam, o kas yra nuolankumas? Realiai, čia yra moterims pagrindinis dalykas ir aš kai tai suvokiau, čia yra bingo. Tai yra pagarba vyro nuomoniai ir pasitikėjimas, na, jo sprendimais, jo vedimo. Žiūrėk, jeigu šitais dalykais moteris vadovautųsi namuose, ar ne? Tai viskas susidėlioja savo vietas. Jeigu jisai atėjo su kažkokiu planu, kad galbūt aš čia noriu kažkokiu versliuką sukti, kas dažnai būna, eik tu ką, tu ten, juk tu jau ten bandėjai. Jau bandėjai. Viskas. Moteris pati uždaro vyrą ir po to tegu nesiskundžia, kad silpnas vyras pas mane. Arba ar ne kažkokia nuomonė, okei, varyk į priekį, jinai turi tik palaikyti vyrą. Viskas, pasitiki jo. Elementariai, tu atsisėsk į mašiną su porelė ir pasižiūrėk, ar moteris kontroliuoja vairavimą. Ir iš karto pamatysi, kas vyksta šeimoje. Visiškas nepasitikėjimas vyrui, jinai galvoja, kad aš geriausia galiu, tokia moteris ima viską daryti, po to verkia, aš visus kampus laikau, pati pasistatė aukos poziciją, ir čia irgi yra manipuliacija. Niekas tavęs neprašė visko laikyti. Turbūt čia instinktyviai net vyrai sutiks su to, ką pasakysiu, kad nu taip, mums patinka, kai moteris pasitikė mūsų sprendimais, pasitikė mūsų nuomonę, nes nu mums tai yra svarbu. Taip. Ir kai taip yra, tai iš karto norisi, ar ne, tai tave įžiūrė, o geras, taip, taip, jinai manim tiki, man reikia užsivesti ir varyti priekį. Bet jeigu to nėra klausimas, tai dėl ko tada moteris atėjo į santykius? Ir čia bus, žinai, vėl, ai, bijau būti viena, ai, geriau tenkinsiuosi šituo, kurio negerbiu, žinai. Nu, tai įsivaizduoju, kaip viskas iškrypsta iš savo vėžių. Pakalbėkim šiek tiek apie šiuolaikinės technologijas. Mačiau biškį nesutikai, bet dar norėčiau ir tavo tokių nuomonių. Kaip tu manai, dabartiniai pažinčių būdai, kaip programėlės, Instagramas, Facebookas, ar tai yra kelias į skirybas? Ir taip ir ne, aš manau, jeigu santykiai yra pakankamai stiprus, tai atsiradęs dar kažkoks trigeris neturėtų išardyti. Jeigu kažkoks Facebookas, kur ten mirgų, margų, gražuoliai veidai, žinai, sijonėlė ir kojytės visa kita, trigerina, tai tik parodo, kad su santykiais yra blogai. Taip, iš dalies tai prisideda, bet aš dabar, tarkim, galvoju apie savo dabartinius santykius. Taigi tu matai to žmonės, bet jeigu aš, okei, taip galvoju, aš esu santykiuose, priemusi sprendimą būti su to žmogumi, aš esu rami, mes daug diskutuojam, apie tai kalbamės ir viskas. Ir ten pašaliniai kažkokie, aš niekada netikrinu, nei kas parašė, nei mano telefonų netikrina, ar kažkur kažkokį laiką uždėjo, bet žinai, tai yra tam tikros ribos, kurios susitarimus mes buvom padarę santykių pradžioj. Aš, pavyzdžiui, nelaikinu ten kitų vyrų ir man net neįdomu, aš kaip sakau, aš jų net nevertinu kaip vyrų, ar jis gražus. Nu, kitą kartą mes ten, žinai, praeini gatvę, gražus vyras, aha, neblogas. Ir viskas, tom užsibaigė. Bet supranti? A, jeigu vyras tau sakytų, o, nebloga čika. Žinok, taip, ir koks mes nužiūrėjom ir kartu. Jo, ir, o, nu, ta prasme, tai ir taip, aišku, nes gal ir man tas užpakalis atrodo gražus, tai ką, tipo, ne, nemačiau, ne, nu, supranti. Ne, nežinai, kitom labai nepatinka, kai tai sako, nes jos iš karto lygina su savim. Nu, dėl to, kad savivertė, žema, nu, okei, gal man ten irgi pasie kažkas gražiau nei pas mane, nu, bet tai yra realybė. Tai gal tai paskatins mane labiau ten stengtis kažko, kažką labiau padaryti dėl to vyro, kad jis jau nežiūrėtų ten tas panas. Aha. Dar įdomus kampas. O jeigu tu esi santykė, nes tu ten kažkada paminėjai apie draugus, apie žiūrėjimą į kitus, bet kaip su ex-partneriais? Kaip tu žiūri į bendravimą
su ex-partneriu dabartinio partnerio pagarbos atžvilgiu. Ar nes šitoj vietoj, nu... Mhm. Ar tai normalu, tipo? Ar tai normalu, taip. Aš tai nenoriu... yra šūdas. Tai prasme, tai nėra uždarytos durys. Bet kuriuo atveju, bent vienas iš jų, kažkuris iš jų, tikisi prasmukti pro rakto skilutę, pasitaikius tam tinkamą momentu. Mhm. Turi dar lūkės, nes jeigu tu uždarėjai santykių su buvusiu partneriu, jūs supratot, kodėl išėjote į santykių, kad jūs ten nesuderinami ar taip toliau, ir goodbye. Bet jeigu vėl yra bandymas kažkoks prisišildyti, tai yra paliktos atviros durys. Aš, ta prasme, čia nėra klausimas apie tai, apie priešingos lyties, žinai, bendravimą ten su vyrais, moterim, bet jeigu apie eks, tai čia yra, nu, neišspręsti reikalai. Gerai, o apie priešingos lyties bendravimą, tipo, žinai, esi santykiuose, bet, nu, oi, ten sutikau fainas bičas, vat, kavos nuėjom išgert. Koks interesas to santykio? Ta prasme, ką tu tikies gauti iš to? Ką tu gauni iš to bendravimo? Tipo, man faina, nes čia ką man, paflirtuoti yra su ko? Ir savęs reikėtų paklausti, ką aš tikiuosi gauti iš to santykio. Kiek normalus filtras flirtas, kiek yra normalus flirtas esant santykiuose? Kiek toli mes galime žengti, arba iš vis gal jo nereikia? Žinok, čia yra vidinės ribos, aš tau negaliu atsakyti, nes aš turiu savo griežtas ribas. Kokios yra tavo ribos? Nu, aš neflirtuoju su kitai, bent man taip atrodo. Nu, ta prasme, aš stengiuosi, ne tai, kad stengiuosi, natūraliai nesuteikiu kitam vyrui kažkokio preteksto suprasti, kad aš jam čia kažkokias duris pradarau. Bet žinok, aš žinau moterų ir žinau, apie ką kalbu dabar, matau jos veidą galvoje, kuri yra santykiuose, santakoje jau daug metų. Ji natūraliai taip flirtuoja iš šono žiūrint, galvoja, what the fuck, tu turi vyrą. Ir jinai nieko ne, ką, viskas gerai. Tiesiog tas seksas lenda iš jos ir jinai, čia prie vieno, prie jis ten palies. Mm-hmm. Nu, man tai yra, būtų nepagarba vyrui ir aš suprantu, dėl ko jos vyras draskosi. Žinai, ypatingai, jeigu ten truputėlį alkoholio ar kažko, bet jinai to nesuvokia ir jos ribos yra be proto plačios, va šitoj vietoj. Bet čia, žinai, aš išvelčiau jau vyro reikalą, nu, jų santykėje, tarkim. Galbūt vyras sakytų, nu, žiūrėk. Ribų brėžimas. Jo, darbo. Pažiūrim. Viskas ok, aš tavęs nenoriu pakeisti, tada jam reikėtų taip žiūrėti. Nu, jeigu jam netinka moteris su tokio elgesio ir jinai nemato tame nieko blogo, ką aš čia darau tose santykiuose? Mhm. Ne ją bandyt pakeisti, žinai. Tai nes vėlgi, jeigu jinai norėtų, jinai per tos ilgus metus būtų pasikeitus. Nu taip, bet jinai nemato reikalo, nes jai tai yra patogu. Tu žinai, gauni dėmesio, tu gauni vyrų ten to žvilgsnių ir ten kažkokių, bet jau kiti gali peržengti ribas, kur jai tai yra norma. Mhm. Aš, kuomet pradžiai mes kalbėjome, tu apie seksą, kai užsiminiau, tavo akis tiesiog užsidegė. Patinka tau apie seksą kalbėti, tai pakalbėkime apie seksą. Man irgi patinka apie seksą kalbėti. Užvedėjai, tu čia man ten temas. Tyrime nuo 2000 iki 2018 metų apklausus JAV 18-24 metų vyrukus buvo nustatyta, kad 33% jų neturėjo sekso per pastaruosius 2 metus. Tačiau moterų statistika nepasikeitė. Mhm. Išeina taip, kad vyrų sekso dažnumas, iš viso sekso kiekis sumažėjo, mhm. o moterų jisai kaip ir nepasikeitė. Kaip čia daro tos tyrimus, man įdomu? Apklausos. Kiek turėjai sekso per savaitę? Amerikoje, kuo gerai imti Amerikos statistikas, dėl to, kad Amerikoje yra investuojami pinigai į statistiką. Ir didelė imtis. Pas mus ir didelė imtis ir daug tyrimų atliekama įvairių, pas mus tų tyrimų nedaroma ir pas mus buvo vienas iš psichologų kažkada laidoj, kuris ir sakė, kad mes neturime Lietuvoje statistikos jokios, dėl to, kad tiesiog nėra investuojama. Nėra daroma jo, nes tai kainuoja pinigus. Tai kaip manai, kodėl vyrai vis rečiau ir rečiau gauna sekso ir kodėl jie nebeprieina prie moterų gatvėje? Tai jis nemoka prieiti prie moters. Prisimeni, moteris eina per jausmą, mhm. per širdį. Tu praversi kojytes, pravėręs širdutę. Okay. Nu čia taip. Va, kitaip prašau, saka... gidas. Google Maps. Bet realiai, kai moteris vėl jausi su to vyru saugi, saugi atsiverti, saugi kalbėti apie savo poreikius ir tam pačiam, nu, toj pačioj lovoj mhm. ar kažkur, jinai tada priims sprendimą per jausmą mėgoti su to vyru. Bet jeigu ten koja tikisi per pirmą pasimatymą, nu, tai ten su tokiom tada, nu, yra gal tokių moterų, kuriom tai tinka.
Bet nenori vis tiek, investuoti laiko. Nu, gal... aš nežinau, ką ten iš to gauna, čia tokie vienai sendai okay, kažkokie. O kodėl tu galvoji tada vyrai, kuo toliau to vis labiau bijo prieiti prie moterų gatvėje? Nes 70% pažinčių įvyksta dabar tik tai per Tinderį ir kitas pažinčių programėlės. Nu tai taip, nes moteris dauguma yra... pasitikinčio savim, ar ne, vis tiek gerai atrodo, bent jau Lietuvoje, bet, pavyzdžiui, nu, iš tikrųjų pasižiūrėk. Nu, taip, tikrai, taip. Fainas, tu matai moterį, visų pirma, tu net nežinai, ar jinai yra vieniša, bijo surizikuoti, ar jeigu praspirs, nu, žinai, toksai ir atrodo, ką čia pasakyti, aš esu susidūrus atveju, kai irgi vyrukas, nu, ką sakyti, kaip, ką, nu, aš nežinau, ir toks atrodo fainas, bet kaip pramušti tą pirmą, žinai, vat tą... kaip dėti tą pirmą žingsnį, kad parodytų, koks aš esu. Ir labai dažnai moterys, žinai, tokios, maždaug čia didelis pasirinkimas, kad kaip tu sakei, čia jeigu ne vienas, tai kitas, maždaug, pff, ką tu čia. Ir žinai, čia yra toks įvertinimas iš karto knygos pagal viršelį. Bet žinai, blogiausia yra tai, vat aš kaip sakau, eiti reikėtų pažinti žmogų. Ir va čia su tom visom programėlėm, ir va deitinimais, ir visko, žmonės eina susikoncentravę, moteris dažniau. Į santykius. Jau jinai, jeigu ieško to vyro, iškart, ar čia tiktų man kaip vyras? Nu, žinok, vat pasamoniniam lygmenį, kiek aš kalbu su moterim, jos, jo, aš susitikau, iškart tai pažiūrėjau, ne, kažkaip ne. Nu, sakau, pagal ką? Dar tu net nepabendravus. Batai netokie buvo. Jo, bet jeigu eitų pažinti žmogų, juk tu neprivalai su juo eiti prie altoriaus ir gal ten nieko, gal tiesiog būsit, kaip atrasit kažkokių bendrų interesų, kaip draugeliai, žinai, pažintis. Ir tik po to, kai tu pradedi pažinti žmogų, jisai gali atsiverti. Ir negalvoja apie santykius, nes žinai, kai mes einam santykius, geriausia savęs versija, kad čia aš pati painiausia, čia vyras irgi natūraliai. Bet jeigu mes atėjom pažinti vienas kitą, nu nepais, mes net negalvokim čia dabar apie tos santykius iš viso. Aš manau, kad vyrukai bijo gatvėje prieiti, tai visiškai sutinku dėl tavo to atsakymo, kad merginos tiesiog pasidarė pasikėlusios. Jo. Mes su Arnu prieš pusę metų filmavom laidą ir pamenė Lukiškių aikštį. Aš užkalbinau dvi merginas, tai čia necenzūriškai pasakysiu, aš priejau prie merginos, sakau, labą dieną, ar galėčiau pakalbinti, ir man sako, eik nahu. Ir kiek jau metų buvo? Ir ačiū Dievui, kad tau pasakė. 18-20 metų, ne? Ir tu supratai, kad su jie nereikės nieko bendro turėti. Ir tada Arnas sako, čia jinai rimtai, tai pasakė. O tu įsivaizduoji, kaip vyram šiais laikais yra sudėtinga? Nu, realiai, vat, ant ko užaugus šitą merginą? Ant ten tų fotkių, kokių ir jaučiasi aфиgenai faina, kad tai. Leidžia savo pasiūst nahu vyrą. Nu, realiai. Nu, tai ačiū Dievui, kad jinai parodė savo pirmą veidą nuo dviejų žodžių. Ir tau nebereikia... Nuo pirmų sekundžių. Taip, ir taip. Ačiū tau, žinai. Ačiū jai. Nu. Vat susipažino du žmonės, bendrauja, susitikinėja. Kokie yra ženklai, jog tie santykiai tikrai, tikrai pavyks ir iš jų kažkas išaugs gražaus ir gero ir galbūt tai yra žmogus visam gyvenimui. Pirmiausia, ženklas, paklaus savęs, ar aš ateinu su kažkokiu tai lūkesčiu ir reikalavimu tą žmogų ir žiūrėti, kaip aš prie jo jaučiuosi. O koks turėtų būti jausmas? Koks yra jausmas, kai tu žinai, kad tai žmogus forever? Kad tu gali būti savimi su tuo žmogum ir tau nereikia kažko vaidinti ir įtikti. Aš bandau pasirodyti geresnis, gal aš bijau kažką pasakyti, gal aš bijau būti netaip suprastas ir aš natūraliai esu nesavim. Man geriausias toks buvo, žinai, rodiklis. Aš galvoju, man žiauriai patinka leisti laiką ir vienai, nu, aš kaifuoju namuose, nu, žinai, vat užsiminėjau savo veiklom ir aš pamačiau, kad man su savo partneriu yra taip pat faina kaip su savim. Jis manęs neužknisa, nenervina, mes turim labai daug panašių dalykų iki smulkmenų. Dėl to žmonėms būtina žiūrėti va tos suderinamumus. Smulkmenėlės, ar jūs mėgstat panašius dalykus? Gal vienas mėgsta ten, nežinau, tą, na, vienas mėgsta keliauti, o kitas visiškai nemėgsta, ar ten skiriasi. Žinai, va žiūrėti per tokius suderinamumus. Ir, Čia dabar aš tiesiog noriu sureaguoti, kaip pasakyti, kad jaustis savimi, nekompleksuoti. Tai čia gali kas nors labai taip, žinai, dviprasmiškai suprast. Ai, tai čia jau tada, kai jau šalia žmogaus galiu bezdėti. Žinok, tą pat norėjau sakyti, tai tada, nes čia tai irgi, tada. Tipo, jeigu tu gali papersti prie žmogaus ir jisai nesakys, ne, nu, koks tu išlikštų. Šiaip žinau atveju, kur mergina, vaikina sako, nu, blemba, sako, 5 metai kartu, sako, aš vieną kartą, nu, išsprūdo. Visok žmogus spaudžia, negali būti savim, nu aš nešneku, ko ten jau visiškai, o, kaip tas kur už papą, žinai. Tai. Čia dabar bus, žinai, metavar. Ir jinai, sako, nu žinai, tu ir šlikštų, sako, aš jau šį vakarą su tim tikrai nesimylėsiu. Bet žinok, čia yra, tipo, galima įper bairį, bet tai yra žiauru, nes tai rodo ir jisai sakydo, aš visą laiką turiu būti
fainas, pasitempęs, visą laiką įtikti, nes jinai maždaug čia jau mane nubaus, kad tu sekso negausi arba dėmesio. Aha, tai tu įsivaizduoji, apie ką tai. Tai yra manipuliacijos, aišku, tai irgi yra apie tą žmogų, bet realiai pasižiūrėti, nu, kaip tu jautiesi šalia to žmogaus, ar tu gali kalbėti, būti visoks, ar tavęs ten nenuneiks, ne, nu, baig, kokia tu čia. Aš esu, galiu pasakyti vieną asmeninį tokį dalyką, nežinau, jeigu ten žiūrės, ar gal čia iškrips, nežinau, ar čia gerai. Aš prisimenu savo santokoje, eidavau į darbą būt savim, nu tokia, žinai, ho, nuvarau, atsipalaiduoju, bet pamenu labai gerai, kai aš antrą valandą nakties, kai ten buvo balius, pasakiau nešvanko anekdotą prie visų žmonių. Ir man pasakė, tu prasme, ką tu savo leidi? Ir po to ten kelias dienas nebendrau su manim, nes kaip aš galiu taip elgtis. Supranti? Nes pasakė anekdotą. Jo, nes tas, nu, ten irgi yra apie savivertės tam tikrus reikalus, kad jam pasidarė tarsi gėda už mane ir taip toliau. Bet ką noriu pasakyti, ir aš tarsi save spaudžiu, aš negaliu to sakyti, žinai. Ir vėl tada žiūrėti, kiek mes galim kalbėtis. Kiek mes galim kalbėtis apie tai, kaip jaučiamės. Ar tave nuneiks, ar po to tau prikaišios, ką tu pasakėjai. Mm-hmm. Elementarus dalykai. Iš vis reikia va tokio, žinai, indikatorius vesti. Man santykiai labiau teikia atsipalaidavimą ar įtampą. Mm-hmm. Ir tu žiūri. Konfliktų jų bus ir jie yra reikalingi. Aišku, jie augina santykius. Be abejo. Jeigu mes susitarėm, kad davai nežeminom vienas kito būna, ten kažkokie proveržė, ne, emocijų, gal atsitraukiam, bet po to susitarkim, pasikalbam. Vat kas čia buvo? Kaip tu matėjai, ko tu norėjai, ką susitarėm kitą kartą daryti, kad neužlipnume man to paties grėblio, ne? Ir tu matai, kad žmogus yra linkęs dirbti dėl to, jis nu, realiai turi motivacijos būti santykius. Bet jeigu vienas... Nieko aš nenoriu, aš niekur neįsiu su tavim. Tai palauk, tai dėl ko mes tada tėmė santykius? Aš esu girdėjęs, kur taip užklausiau merginą, sakau, o kaip tu reaguotum, jeigu vat, prie tavęs ten pirsteltų? Aha. Ta prasme, tai tegul eina į vonę ir į bezdą. Sako, kodėl jis turi bendroje erdvėje bezdėti ir dar aš turiu uostyti. Tam yra vonė. Sakau, tai. Mano... Taip dabar yra bezdėjimo laikas, einu. Ir ne, nu aš šneku, nu aišku, jeigu tu ten prisivalgiai kokių žirnių ir ten bezdi, ir, nu čia gerą temą paimėm, ne. Bet pavyzdžiui, aš pasakysiu, mano partneris, pabezda kartais, ir čia nėra problemų, mes pažvengiam ir tiek žinių. Tai yra gyvenimas. Taip, tai reikia suprasti, kad mes nešikam drugeliais, atsiprašau, nu supranti. Taigi mes visi esam žmonės, ir vat vėl klausimas. Nu, kas kodėl kaltas, aš bandysiu dabar tave pakeisti? Išvirai, nu. Nu taip, nu. Nu, tai dabar jisai turi kankintis. Ne, čia kažkoks toks, žinai, vat, vėlgi tai yra nepriimimas kito. Ir kitas dalykas, žinai, va, čia yra apie trigerius. Jeigu tave trigerina kažkas, vadinas, tu pats savo to neleidi. Vadinas, ta moteris niekada savo neleistų pabizdėti, žinai, ten prie vyro, nes taptų kažkokia nefaina, žinai. Tai jo, čia ir su anekdotais. Jau nebe Instagraminė ta, žinai, gražuolė. Bestanti. Nu taipgi, Instagram'e nei į toletą eina, nei ką. Ne, jie nieko nedaro, jie yra ne. Tik tais tobuli. Taip, ryte tobulai atsikeli, žinai. Iš karto atsikeli, žinai, su make-up. Tai o ką, tu būna tai? Mm. Atsikeli, iš karto make-up'o pasidaro, kad pamatytų vaikinas iš karto ją gražą. Jo, esu girdėjęs tokių yra žvaigždžių, kur sakė, nėra matęs, nemokėjo. Nu, tai va, tai vėl yra nepriimimas savęs, žinai. Okei, ačiū Ernesta. Ačiū tau. Aš tikiuosi, kad mūsų laida gavosi ir pramoginė, ir pažintinė. Tai tikiuosi, kad visiems labai patiko. Kaip visada, jūs paprašysiu uždėti laiką, parašyti komentarą, bent jau širdutę ir aišku, paspausti mygtuką prenumeruoti. O su jumis susimatysime jau kitą savaitę. Iki. Iki.